Šventes pasitikite su stipriausia Europoje krepšinio lyga bei komandomis, kurių tikslas vieta Karaliaus taurės turnyre. O tai reiškia, kad pergalės kaina dvigubai didesnė. Antra pagal stiprumo Katalonijos komanda prieš geriausią Kanarų salų ekipą. Badalono Juventud prieš Tenerife Iberostar. Dinamiška, nenuspėjama ir be abejo įdomu. Šį sekmadienį 13.30 Juventud prieš Iberostar tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.